porą žodžių apie trasą, Simai. Ką aš galiu pasakyti? Dar dvi tokias galėjau prabėgti. Laisvai? Atsipūtęs? Ką? Tai per lietai bėgai. Ligoniškai per mašinės labiau pavargsta. Kaip ten pirmas ar antras praėjimas ten ilgas? Gal, nežinau, tiesiai bėgau. Iš kairės čia buvo? Iš kairės, rodė, jo, žiūrėjau. Ir geriau iš kairės buvo, man tai atrodo. Aš dar daug žemai nusileidau, bėgdamas tiesiai. Tai dar, manau, kokią minutę vieną palikau. O kiek sėdai, šiaip? Ar nesėdai? Tokių labai didelių nedariau. Tokių smulkių ant tolų, kur pastovi pasivaikštai. Kaip tas žaliai geltonas? Geras, ten. Bet kažkaip galvo smulkiau, ten surkinau kaip pat viršaus, ten prisirišau prie koliuko tokį. O prie ant prieš paskutinio nesėdai? Biški, taip pat irgi, ten prisustoji, pasižiūri. Aš kažkaip tikėjausi, kad sunkščiau bus. Tikėjau iš kitų vėl kaip tai. Aišku. Selintą tikės liksi? Nežinau, šeštas, kiek čia dabar buvau, tai 20 tokia būsena. Aišku, bet pinša gerai atrodė. Stengi. Dar dvi tokias trasas galiu pavaryti. Rimtai nepavargai? Ne, biškai pavargau, raumenis kažkaip pavargau, kojo biškai. Aišku. Tačiai. Viskas aišku, dabar imsime iš Marius interviu. Kažkur čia Marius buvo, dingo Marius dingo. Marius nuėjo, va ten, nenori šnekėti Marius. Kaip sekės, pamojok žiūrovam. Einu pas Mariu. Kaip sekėt, Mariu? Blogai. Blogai? Nu. Kaip, antrą punktą gerai paėmė? Antrą gerai nupaėmė, bet gal kad nusibėgu vieną. Kaip, trasa patiko šiaip? Kaip? Trasa patiko šiaip? Gerai, įdomi tas trasa. Vietovė normaliai įdomi. Aha. Aišku. O daug klaidų darėjai? Gale, kažkaip daug klaidų. Po parodomo dar sėdai prieš pastinę, ne? Prieš pastinę padarė klaidą. Ant trešimą gal, ant prieš pastinę. Mačiau telkę vaikščiai ten kažkur. Telkė vaikščiai. Kažkur viršui ten, man atrodo, virš punkto buvo, ne? Ar ne? Jau rodė ten. O po to radai, ne? Aišku. Ką dar gali pasakyti apie trasą? Aš žinau, šiaip nebuvo labai sunkus. Net nevalgi želė, tai nepavargai gal? Tai gerai jaučiu. Gerai. Petle, tai bėgau. Čia antrą punktą bėgau, kas pagal. O tai po to su juo bėgai? Matai trasą jį? Mačiau, aš jį daug mačiau, žinai, po to sakė, jis kuo eisiu, pradėlė tai bėgau. Dar klaidą padarė, tai palikau aš jį po to atsivyje. Aš dar vieną klaidą padarė šiaip prieš parodomą tokiam šlaidu. O šiaip kaip tas geltonai žalės dilgelių buvo? O biškai buvo, bet ne tiek daug kaip aukštadarį. Aukštadarį daugiau buvo? Geriau, kad esi. Aišku, nuliko pastinė rungtis banketas. Ten turėsim dar kažką būti. Sunkiausiai. Linkėjimai.